Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Sveiki, krepšinio sirgaliai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių. Čia jau labai greitai prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio pirmosios rungtynės. Šeškus atakuoja Pavelką, du siime tą kamuolį Mičovičiui. Netoks lengvas perdavimas, bet pagauna kamuolį serbas ir atidaro taškų sąskaitą 3-0. Aukšto trajektorija. Bando centruoti ten Mičovičius. Oh, yeah. Puikiai žaidžia Pavelką, bėga į greitą palimą. Opa! Čia Hughes'as, ties žingsnių riba jau, bet taisyklių nepažeidžia ir Mičovičius iki galo dar du taškai. O čia Danusevičius šiek tiek. Kamuolys grįžta Gandija Rosai, Hughes'as prie tritaškio, vėl atviras perdavimas ir Van der Plasas vagia kamuolį, deda iš viršaus 12-7 ir manau... Na... Hughes'as ten eilinį kartą suklydo, dabar jau užtvara pikiam popažą. Ohoho! Štai toks perdavimas jau vertas ir tu... 0-6 tritaškius. Na, nepataikant į krepšį. Oi, antrą stogą nuo Jogėlo. Gandija Rosa. Jogėla kerta po krepšiu. Vėl nusistumė Baslyką ir šį kartą daug sėkmingiau iš po krepčio 2.20. Viskas, ką bando šiauliečiai, niekas nepavyksta. Ir, aišku, ypatingai, kai Vaidai sakai, pataikyti skylę nepavyksta, bet štai Eimantas Stankevičius torpas. Stankevičius vidutinio nuotolio daug nelaukęs. Pirp 24-20. Prastas pataikymas į žaidimą. Stankevičius puikiai atšokdamas tritaškius. Fantastika. Vieno viečio atsakymas. Liuisas. Visiškai laisvas kampe. Šeškus gali atsakyti Stankevičiui ir atsako. 3 taškai Stankevičiui į veidą. Su sąlygom teko pažaist legionieriai. Kanados Grizzlies. Čia Šeškus Kreišmantas iš toli 3 taškai. 41-40. Praranda kamuolį Janoviečiai ir torpas pabėgęs kalą iš virkaus. Iki galo, bet gauna Nandojaus Mineikio bloką. Ieškojo pražangos, jos nesurado. Čia gražiai vadinamasis Euro stepas. Euro žingsnis. Stovėjo, čia Kreišmantas. Prašė kamuolio Šeškus, negavo nuo grindų. Ten galėjo Kreišmantas atlikti perdavimą. Van der Plasas pabėga ir pelno. Iš esmės yra perdodant kamuolį. Ir šiandien, kaip ir matai, 12 perimtų kamuolių, o čia Danusevičius dar gerokai už 3 taško linijos. 3 taškai ir skirtumas didėja. Mičovičius geras perdavimas Kreišmantui. Kreišmantas iš pakrepšio niekas nesustabdo. Nei pražanga, nei kita. Kreišmantas su 19 naudingumo balų. Dvigubai linkia visus komandos draugus. Čia Eimantas Stankevičius, laisvas paliktas, surastas komandos draugų 3 taškai. Pirmieji jo taškai. Ieško komandos draugų. Čia kamuolys suranda Baslyką. Įvairiais penketais šiandien dominuoja antroje pusėje šiauliečiai. Čia puikus torpo perdavimas Van der Plasui. Šį kartą ne tik gražiai, bet ir taikliai. Nepavyksta to padaryti amerikiečiui. Liuisas. Ir pataiso kamuolį Hughes'as. Čia Jogėla ragina varžovą, ragina Baslyką atsikelti 5-4. Turėjo ir išnaudoja tą pranašumą jo laviečiai. Pasakymas 10 sekundžių. Jogėla linda po žmogum bandelis į pašokdinės ir čia tritaškis. Dar ir Stankevičiaus atsakymas per visą aikštę netikslus. Taip, kad šiauliečiai iškovoja pergalę 80-77. Bet kaip ir minėjom prieš tai, nuo plus 19 jonaviečiai sugebėjo sugrįžti rungtynės 4.